Į pilietišką iniciatyvą aprūpinti medikus reikalingomis saugos priemonėmis įsijungė ir Panevėžio rajono savivaldybės viešoji biblioteka. Čia spausdinami rėmeliai ir gaminami apsauginiai skydeliai. Turim 3D spausdintuvą, bet net nepagalvojom, kad galim panaudoti štai tokiam dalykui. O pakvietus mus kaip ir visas šalies bibliotekas, pasižiūrėjom savo galimybes ir įsijungėm. Mes dirbom su 3D spausdintuvu ir jau esam padarę ne vieną daiktą plastikinį, o kadangi gavom visus brėžinius ir programėlę už programavimo spausdinimo akinių, tai nesudarė didelių kažkokių sunkumų. Ir neišsigandom tikrai, nes kokybiška įranga leidžia mums tą daryti. Tik tie, kad pradžioj galvojam, kaip čia bus su tais skaidriom plėvelėm. Bet viskas tvarko išspręsta ir plėvelės mums teikia centralizuotai kol kas iš Vilniaus, iš Kauno. Tai pirmą partiją jau padarėm ir vakar atidavėm medikam. Labai džiaugiamės, akiniai visai pavyko, pačios patikrinom, nei labai veržia, nei labai spaudžia, turėtų būti viskas gerai. Pirmieji Panevėžio rajono savivaldybės viešoje bibliotekoje gaminti skydeliai jau pasiekė rajono polikliniką. Vyriausioji gydytoja Neringa Šinkūnienė tikina, kad bibliotekos suteikdamos tokią paramą medikams labai padeda, nes įsigyti panašius skydelius būtų gana brangu, o lėšų dabar reikia daugybei kitų medicinos prietaisų. Su kaukėm ypač tie, kurie dirba prie stalų, šiek tiek dusina, kas nepratę, ne medikai. Nes mes ne tik medikai dirbame. Ir dusimas yra, ir rasoja tos akiniai, kas su kaukės. Yra tokių visokių niuansų. Ir tie skydeliai yra labai patogūs. Ir dar vienas pliusas jų yra tas, kad jie apsaugo akis. Bet mes tikrai labai labai dėkingi, todėl kad mum ir taip kitų priemonių vis gali trūkti. Tai tie skydeliai tikrai jie yra daugkartiniai, mes juos išdezinfekuojam. Mhm. Su dezinfekuojančiu skysčiu skirtu įrangai medicininiai. Ir vėl toliau dėvime. Biblioteka skydelių gamybą tęsia ir toliau. Tiesa, procesas nėra greitas, rėmelio spausdinimas užtrunka apie 4 valandas. Per praeitos savaitės kelias dienas pagaminom 12. Pagaminom 12, tai nėra taip greitas darbas, nes kadangi yra per dieną padaroma 4 rėmeliai, Jie spausdinasi 4 valandas, nes 3D spausdintuvas mūsų yra nespartusis, jis yra nepramoninis, jis yra toks daugiau vaikam pažintinis ir pirktas grinai, kad edukacijas vaikams daryti. Tai, bet tie 4 rėmeliai per kelias dienas pasidarė jau 12. Pastabų lauksim dabar, nes reikėjo juos dar kažkiek ir panešiot, matysim, kaip susisieksim, pasiklausim. Prašęs ir socialinių paslaugų centras, tai ir socialiniam paslaugų centrui kelius pagaminom, nes ten irgi dirbant su rizikos didžiulė grupė, tai yra slaugo žmonės, manom, kad labai reikalingi. Darbus vykdo ir medžiagų biblioteka ieško savarankiškai, tačiau pagelbėti medikams prioritetas šiuo metu visoje šalyje. Juolab, kad toks skydelis dėvimas kartu su kvėpavimo takus apsaugančia kauke yra gana efektyvi priemonė nuo oro lašeliniu būdu plintančių ligų.